Sveiki, aš esu Aivaras Maciulevičius. Atstovausiu šiemet CRT komandą. Drifte pradėjau važiuoti pernai, tiesiog treniruotis. Šiemet bandysime važiuoti su ta pačia mašina. Krauname kitą mašiną į šito sezono galą gal pasitestuoti ir kitiem metam bandyti važiuoti konkurencingiau. O dabar bandome tiesiog sukti valandas ir iš to padaryti kiek įmanoma daugiau. Šiame sezone bandysime tiesiog siekti aukštesnių pozicijų, treniruotis porinius važiavimus. Manau, seksis gal geriau, nes kažkiek tai patobulėsim su mašina, patobulinsim važiuoklę, patobulinsim viską po truputį ir bandysime siekti rezultatą didesnio. Kodėl IRT? Tiesiog susipažinom varžybų metu, padėjo man sutvarkyti mašiną, pradėjome bendrauti po truputį, stovėti pitose, vieni kitiem padėti ir taip po biškeliai įsirutuliojo tai, kad priėmė komandą ir dabar kaip ir esame komanda, ganėtinai nemaža. Iš komandos tikiuosi supratingumo, pagalbos, siekti tikslų didesnių ir kad būtų for fun visiems. Technika važiuoja su E46, 28, paprastu, nieks nedaryta, standartinė mašina. Atnaujinom šiam sezonai naujus coveris, bandysim tikriausiai ir po važiuoklę susidėti į priekį, body kitą užsidėti, liverį naują per visą. Paruoštą mašiną šiemet ruošėme Semi Pro, tad dalyvausiu Street'e ir Semi Pro, bandysiu važiuoti visus etapus, kiek įmanomo pavyks. Naujam drifteriam tiesiog pasverti gal galimybę su technika, nereikia ten tų variklių galingų V8 ar ten 3 litrų, užtenka tikrai ten Street'e iki 2,5, svarbu 6 cilindrai. Ir ten nesidėti iš karto į priekius, ten sėmis lyko ar ten dar kažko, tiesiog sukite valandas ir nu, reikia treniruotis, nes kitaip tai ten nepadės, kad turėsit V8 ir ar ten turbo ir 500 arklio. Smagiausiai atsiminimai sezone praeitos kvalifikacijos, naujos pažintis, įgyta daugiau patirties, įsukta valandų ir visada gera nuotaika. Palinkėjimas kolegam, kuo mažiau krešų ir kuo daugiau podiumų, pergalių taurių.